Tėvams stresas didžiulis. Ar nebijot išleisti dukros? Biški bijau, truputį bijau. Bijot irgi? Nelabai. Kaip jausmas, jau tik, kad beveik esi NBA rungtynėse? Nelabai. Nu, aš irgi nejaučiu šiaip, mes tik oruostė. O kaip mama, bijot dukrą išleisti? Bijau. Pirmą kartą skrendė, labai bijau. Ar Radviliškio rajonas jau išlydėjo Gabiją? Išlydėjo visą mokyklą. Ar jau laukia sugrįžtant jie? Laukia, aišku. Bet NBA rungtynės turbūt bus pirmas įgyvenime? Ne. Tai ko lauki ten? Antone. Bet jis nežais? Nežais. Gal šiaip galim bus pasigauti. Pašnekėjate apie gramars. Čempionas, dėjimų karalienė Elžbieta, Žydrūnas Kukuodis. Iš Kauno. Ne, ne iš Kauno. Iš kur? Iš Panevėžio. Kaip jaučiate? Puikiai. Trys, einam. Ne, reikia įkišti iš traukų. Va, dabar reikia. Pavyko.